Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradari Gopi Jana Vallabha Girivaradari Yasodanandana Braja Janaranjana Yasodanandana Braja Janaranjana Yamuna Tiravanachari Yamuna Tiravanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Kartik section Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradari Gopi Jana Vallabha Girivaradari Yasodanandana Braja Janaranjana Yasodanandana Braja Janaranjana Yamuna Tiravanachari Yamuna Tiravanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradari Gopi Jana Vallabha Girivaradari Yasodanandana Braja Janaranjana Yasodanandana Braja Janaranjana Yamuna Tiravanachari Yamuna Tiravanachari That was very nice. So today is October 20th, 2024, here in Vilnius, Lithuania, and we're going to be discussing about this special month of Kartik. Mes šiandieną kalbėsime apie ypatingą Kartikos mėnesį. So there's many ways that we could describe the essence of Bhakti Yoga. Yra daugybė būdų aprašyti Bhakti jogos esmę. And one way would be that we are surrendering
to the Lord. Ir vienas iš tų būdų būtų tai, kad mes atsiduodame viešpačiui. This is how the Bhagavad Gita ends. Tai kaip pasibaigia Bhagavad Gita. Right? Sarvadharman prityaja mam ekam sharanam vraja. Sharanam, that we should surrender ourselves to the Lord. Šaranam reiškia, mes turime atiduoti save viešpačiui. Of course, in one sense, everybody is always surrendering to the Lord. Ir žinoma, tam tikrą prasme visi visada yra atsidavę viešpačiui. The material world is run by laws. Tai yra materialų pasaulio valdo dėsniai. We don't have any choice whether to accept them or not. Ir mes neturime pasirinkimo pripažinti juos ar nepripažinti. Our bodies get old even if we don't like that. Ir mūsų kūnai sensta, net jeigu mums tai nepatinka. I remember when I looked in the mirror and looking back at me was my grandmother. Taigi aš atsimenu, pasižiūrėjau į veidrodį ir prisiminiau savo močiutę. And I'm thinking, how did she get in my mirror? Ir aš pagalvojau, kaip jinai pateko į mano veidrodį. So this happens whether we like it or not. We have to accept the laws of the world. Taigi mums patinka ar nepatinka, mes turime pripažinti gamtos dėsnius. We make so many plans or how our life will turn out. Mes kūrėme tiek daug planų, kaip pasisuks mūsų gyvenimas, But we are not in control. bet mes to nevaldom. Big things can happen like wars and floods and earthquakes. Ir gali nutikti tokie dideli dalykai kaip karai, žemės drebėjimai. And even little things can happen like our cars breaking down. Ir gali nutikti ir mažyčiai dalykai, tokie kaip mūsų automobilis sulūžo. So everyone ultimately surrenders. Ir galiausiai kiekvienas jis atsiduoda. And Krishna says that he is also death. Ir Krišna taip pat sako, kad jis yra mirtis. Even the atheists have to surrender at death. Ir net ateistai turi atsiduoti mirčiai. So bhakti yoga is the voluntary loving act of surrender. Taigi ir bhakti yoga reiškia meilės savanoriškas atsidavimas viešpačiui. And this surrender has 6 parts to it. Ir šitas atsidavimas turi 6 dalis. And the first one is to accept what is favorable. Ir pirmoji dalis yra priimti tai, kas yra palanku. So that's the part we're going to talk about today. Ir tai yra ta dalis, apie kurią kalbėsim šiandien. So first we're going to look at the fact that in one sense, any situation can be favorable for bhakti. Taigi ir mes pažiūrėsime tą faktą, kad tam tikra prasme kiekviena situacija gali būti palanki bhakti. Then we're going to look at why we should intentionally try to create favorable Ir tada situations. pažvelgsime į tai, kodėl mes turėtumėm su intencija priimti tuos dalykus, kurie palankus. We're going to look at favorable situations in terms of time, Pasižiūrėsime į palankias situacijas laiko atžvilgiu, which is very related to this special month. kurios taip pat susijusios su šituo ypatingu mėnesiu. Favorable situations in terms of place, Taip pat palankios situacijos susijusios su vieta. and favorable situations in terms of how we live our lives. Ir palankios situacijos susijusios su tuo, kaip mes gyvenam savo gyvenimą. So in the first instance, we know that in one sense, nothing can stop love of God. Taigi, tam tikrą prasme mes suprantame, kad niekas negali sustabdyti meilės Dievui. There are 4 essential verses of our scripture, Srimad Bhagavatam, Yra 4 esminiai posmai mūsų pagrindiniam tekste Šrimad Bhagavatam, spoken by the Lord himself to Brahma. kurios pasakė viešpas pačiam Brahmai. The whole rest of the scripture has expanded from those 4 verses. Ir visas kitas šventraštis jis yra išplėtimas šitų 4 tekstų. In the last of those verses, the Lord says that one should look for the truth in all circumstances and in all times and place. Ir paskutinėme iš tų 4 posmų viešpats sako Brahmai, kad tu turi ieškoti manęs visomis aplinkybėmis ir visose vietose ir visais laikais. In Srila Prabhupada's commentary on that verse, Ir Prabhupada savo komentare šitam posmui, where he's also quoting many of the previous teachers or acharyas in our line, kurisai taip pat cituoja daugybę mokytojų ir ačarijų mūsų linijoje. he says that loving God can be done at any time. Jisai sako, kad mylėti Dievą galima bet kuriuo metu. Prahlad Maharaj was loving God in the womb of his mother. Prahlada Maharadžai mylėjo viešpatį būdamas motinos įsčiose. Dhruva Maharaj as a little boy. Dhruva Maharadžai mylėjo jį būdamas vaiku. Ajamil at the time of his death. Adžamila mylėjo viešpatį mirties metu. Ambarish in his prime of life. Ir Ambarišą savo gyvenimo klestėjimo metu. And how one can love God in any place. Ir kaip galima mylėti viešpatį bet kurioje vietoje. He talked about how Chitraketu, he was performing bhakti yoga even in hell. Ir jis pasako, kaip Čitraketu atliko bhakti jogą net būdamas pragare.
And he also talks about in that purport how bhakti can be done by anyone. Ir jisai kalba savo komentarį apie tai, kad bhakti gali atlikti kiekvienas. Whether you are very spiritually advanced, Ar jūs esate dvasiškai pažengęs, whether you are really struggling, ar jūs iš tikrųjų kovojat, whether you are human, whether you are an animal. ar jūs žmogus, ar jūs gyvulys. In that commentary, Prabhupada says even a worm can do bhakti yoga. Ir Prabhupada tame komentare sako, kad net ir kirminas gali atlikti bhakti jogą. Now, I have not seen any worms do bhakti yoga. Aš nemačiau nei vieno kirmino, kuris darytų bhakti jogą. Maybe we'll find one today. Galbūt mes surasim kokį vieną šiandieną. But he says worms in that purport. Bet jisai tame komentare sako, net kirminai. And we read in the Bhagavatam that bhakti should be ahoituki, apritiyata. Real love cannot be stopped by anything. Ir mes taip pat skaitome Bhagavatam, kad tikras atsidavimas turi būti ahaituki apratihata, jo negali sustabdyti jokios situacijos. Never give the speaker water with tulsi leaves, because then you've got to chew these tulsi leaves in your mouth when you drink the water. Can you give this to some plants? No, I should take care of it. Can you give this to some plants outside and get me water? It's nice to have tulsi in your water, but not when you're trying to talk. So if you could give that to the plants and give me just plain water, that would be just lovely. Thank you. You don't need to translate that. So real bhakti is done regardless of any circumstance. Nothing can stop it. Taigi, tikroji bhakti turi būti atliekama nepaisant jokių situacijų, niekas negali jo sustabdyti. I mean, when I was very young, there was a popular song on the radio. Kai aš buvau jauna, buvo labai populiari daina per radiją. Something like, I love you so much. Ten buvo kažkas tokio, kad aš tave taip myliu. Even if there's a very wide river or a very tall mountain. Net jeigu bus labai plati upė arba labai aukšti kalnai. Nothing can stop me from getting to you, baby. Niekas manęs nesustabdys pas tave, baby. Of course, that was the song. Yeah. But of course, material love is not exactly like that. Bet iš tikrųjų materiali meilė nėra tokia. If the river's wide enough or the mountain's tall enough, then we will actually stop. Jeigu upės pernelyg plačios arba kalnai per aukšti, mes iš tikrųjų sustosim. But real love is not stopped by anything. Bet jūsų meilės niekas nesustabdys. So why should we try for favorable situations? Taigi, kodėl mes turėtumėm ieškoti palankių situacijų? Well, that is also part of love. Tai taip pat yra meilės dalis. If I want to express love for someone, Jeigu nori išreikšti meilę kažkam, then I want to find the most suitable time and place and situation. aš norėčiau surasti tinkamiausią metą, tinkamiausią vietą ir situaciją. You take your children to a park or a playground. Jūs vedate savo vaiką į parką arba į žaidimo aikštelę. You make a romantic dinner for the person you love with candles and flowers. Ir romantišką vakarėlį darot su savo mylimuoju, uždegę žvakes ir gėles pastatę. Even though you could express your love anywhere. Netgi jeigu galėtumėt savo meilę parodyti bet kur kitur. But sometimes people make the mistake that I can't engage in bhakti without favorable situations. Bet kartais žmonės daro klaidą galvodami, kad jie negali užsiimti bhakti jogą, nesant palankioms situacijoms. This is a very common misconception. Tai yra labai įprasta bendra klaida. And then we forget to love Krishna now where we are. Ir tada mes pamirštame mylėti Krišną dabar, kur mes esam. Then we're always lamenting the situation that we're in. Ir tada mes sielosimės dėl tos situacijos, kurioje esam. And we're just future oriented. Ir būsim nusiteikę į ateičiai. Well, if I get this new apartment, then I can chant Hare Krishna. Ir jeigu aš gausiu šitą naują butą, tada aš galėsiu kartoti Hare Krishna. If I move to India, then I can chant. Jeigu persikelsiu į Indiją gyventi, ten galėsiu kartoti Hare If Krishna. I get married, Jeigu ištekėsiu arba if I get divorced, arba išsiskirsiu, if I get a new job. jeigu gausiu naują darbą. Well, I did want some water. I meet people all the time who say these things. Taigi aš sutinku žmonės visą laiką, kurie sako taip. They're so busy adjusting their circumstance. Jie taip užsijėmė tvarkydami savo situaciją. They forget to practice loving devotional service in this moment. Ir jie pamiršta praktikuoti meilės atsidavimo tarnystę dabartinio akimirką. And all we ever have is this moment. Ir visa tai, ką mes turime iš tiesų, yra tik tai ši akimirka. This absorption with future and a perfect circumstance
is simply some kind of an illusion. Taigi, ir tas pasinerimas į ateitį ir tą galimą situaciją yra tiesiog iliuzija. There will not be a perfect circumstance for bhakti in the material world. Materialiam pasaulyje nebus tobulos situacijos atlikti bhakti. It will never happen. Niekada nenutiks taip. There'll always be some disturbance, especially in Kali Yuga. Visą laiką bus kažkokie trikdymai, ypatingai Kali Jugai. So we should not be wasting our time always trying to make a perfect circumstance. Taigi neturėtume eikvoti savo laiko, tiesiog bandydami susitvarkyti situaciją. At the same time, Ir tuo pat metu we should try to make a favorable situation. turėtumėm siekti susikurti palankias situacijas. So those two seemingly contradictory things have to be held. Taigi, ir reikia atsižvelgti į tuos du atrodo prieštaraujančius vienas kitam dalykus. Is this clear? Ar tai aišku? I don't need a perfect circumstance. Man nereikia tobulų situacijų. I don't even need a good circumstance. Man nereikia net ir geros situacijos. I can be in the most unfavorable Aš situation. galiu būti net ir pačioje nepalankiausiai situacijoje. And Krishna is still there. Ir Krišna vis tiek bus čia. My ability to love Krishna is still there. Ir mano galimybė mylėti Krišną vis tiek bus čia. But if I want to love Krishna, Bet jeigu aš noriu mylėti Krišną, thank you so much, then I will do my best to create good situations taigi aš pasistengsiu kaip galima geriau sukurti tas geras situacijas. and to take advantage of favorable situations that are pasinaudoti- possible Pasinaudoti tomis geromis situacijomis, jeigu tai įmanoma. without working so hard that I lose everything. Nedirbdamas taip sunkiai, kad viską prarasčiau. Okay, so we're going to look at time. Taigi mes pažvelgsim į laiką dabar. Some of you may be familiar with the three modes of nature. Turbūt žinote apie 3 gamtos gunas. Okay, so we're also going to be discussing this on Thursday night in Kaunas. Mes apie tai kalbėsim taip pat ir ketvirtadienį vakare Kaune. How many of you are going to come to that? Kas iš jūsų būsit ten Kaune? Only 2. Oh my. All right, so then I will introduce you to the modes of nature now. Taigi dabar aš jums pakalbėsiu apie gamtos gunas dabar. This is a little tricky for translating. No. No, it will be. I'm telling you. Oh, okay. I need to, so put the book on the shelf for a minute. Yes, because this is going to be, yeah, you're gonna, it needs to be a little dramatic. Well, at least it needs to be a little dramatic. Taigi bus dabar truputį dramatiškai. Okay, we're going to do a little theater for you. Darysime nedidelį teatrą jums. So everything in this world is governed by 3 modes of nature. Taigi viską pas gamtoje valdo 3 gamtos gunos. Sattva, Rajas, and Tamas. Sattva, Rajas ir Tamas. They are 3 degrees of false ego. Tai yra 3 klaidingo ego laipsniai. So Tamas is like a dark curtain over a window. You can't see anything out. Taigi Tamas yra tarsi ta tamsi uždanga ant lango ir jūs nieko negalit matyti. Rajas is like a thin curtain over a window. You can see the light and little bit shapes. Taigi, o Rajas tai yra ta tokia permatoma skaidri uždanga, truputį skaidri, jūs galite matyti šviesą anapus ir kažkokias tai formas šešėlius. Sattva is just like a window. O Sattva tai yra tarsi veidrodis. Like- Tai yra tarsi langas. And being above the modes of nature is like you're outside. Ir būti anapus gamtos guna reiškia tarsi būti lauke, už lango. So we've compared it to a window. Taigi mes palyginom tai su langu Now we're going to compare to a river. ir dabar mes palyginsim su upėmis. So Tamas is like you're polluting the river. Ir Tamas reiškia jūs teršite upę. Rajas is like you're trying to push and force the river. You put up dams and walls to make it go where you want. O Rajas tai reiškia, kad jūs bandote kažkaip sustabdyti tą upę, jūs pastatote užtvanką, sienas. In Sattva, you plunge into the river and you flow with the river. O Sattva guna jūs tiesiog pasirinėte į upę ir plaukėt kartu su upė. And if you're above the modes of O nature, jeigu jūs esate virš gamtos gunų, you play in the river. jūs tiesiog žaidžiat šitoj upėj. Okay, so now I'm going to introduce you to them Taigi dabar aš jums pristatysiu tas gunas, because they govern different times, kadangi šios gunas valdo skirtingus metų laikus, different times of the day, skirtingą dienos laiką, different times of the year, skirtingą metų are laiką. under the control of one of these 3. Visi šitie dalykai yra pavaldus toms 3 gunoms. So first, Tamas. Pirmiausia, Tamas. I'm Tamas. Aš esu Tamas. I will do the right thing if it's easy. Aš darysiu teisingus dalykus, tik tai jeigu tai lengva.
I'll eat a vegetarian burger if they sell it at McDonald's for the same price. Aš pirksiu vegetarišką burgerį tik McDonald'e, tik tai jeigu jie padarys už tą pačią kainą. I'm not going to go to a special restaurant, Aš neisiu į kažkokį ypatingą restoraną pay a lot of ir money. daugiau mokėsiu. When I have the television on, Kai aš turiu televizorių įjungtą if my remote control's on the other side of the room, ir jeigu mano distancinis pultelis yra kitam kambario gale, I'm just going to watch whatever's next. aš tiesiog žiūrėsiu tai, ką rodo. I take good care of my family. Aš rūpinuosi savo šeimą, Don't insult them, neįskaudinu jų, because I'll insult you back. kadangi jais skaudins mane vėlgi atgal. I'm not some ambitious, materialistic person. Aš nesu kažkoks ambicingas, materialistiškas žmogus. And I'm not some woo, spiritual person. Ir aš nesu taip pat ir toks labai dvasingas. I am Rajas. Aš esu radžas. I'm very honest. Aš labai nuoširdus. I am very hardworking. Aš labai sunkiai dirbu. I am religious. Aš religingas. And I sacrifice hard for everything in the world. Ir aš aukojusi, labai daug aukojusi dėl visko pasaulyje. I have helped to build the museums and the schools and the hospitals. Aš statau ligoninės, muziejus ir mokyklas. You see, everything I own, Žiūrėkit, viskas, ką aš turiu, I worked hard for all of that. aš labai sunkiai dėl viso šito dirbau. And I will tell you how many hours I worked. Ir aš pasakysiu jums, kiek valandų aš dirbau. I am not lazy, Aš nesu tingus. and I am not some woo, spiritual person. Ir aš nesu kažkoks tai dvasingas žmogus. And someday my name will be in the history books, Ir vieną kartą mano vardas bus istorijos knygose. and my statue will be in the park. Ir mano statula bus parke. I am sattva. Aš esu satva. I like to be forgiving and harmonious Aš norėčiau būti atlaidus ir harmoningas, because it makes me feel so good inside. nes mane tai padaro labai laimingu ir patenkintu viduj. I see everyone equally, Aš žiūriu į visus lygiai, not like those materialistic people. ne taip kaip šitie materialistiški žmonės. I'm not ambitious Aš nesu ambicingas and I'm not lazy. ir aš nesu tingus. I have a shelf full of crystals and angels. Aš turiu lentyną pilną kristalo ir brangakmenių, angelų. So those are the three kinds of false ego. Taigi, čia yra 3 klaidingo ego rūšis. They are all about me. I am at the center. Jie visi yra apie mane, aš esu centre. And they run the material world. Ir jie valdo šitą materialų pasaulį. Now, according to the Vedas, Ir pagal Vedas, very early in the morning, labai anksti ryte, all of those are like equal. visos šitos gunos yra lygios. And it's a doorway to get above them. Ir tai yra tos duris pakilti virš jų. What is our life like when we are above the shades of ego? Ir koks mūsų gyvenimas, kai mes esame virš šitų ego formų. We're playful. Mes žaismingi, We take life as an adventure. mes gyvenimą laikome nuotykiu, We see that Krishna is always there mes matome, kad Krišna visą laiką yra and čia. that we are involved in a playful dance to do service for him in this world. Ir kad mes esame įtraukti į šitą žaismingą šokį tarnaujant viešpačiui. So there's a time very early in the morning when it's easy to do that Taigi yra toks metas ryte, kai labai lengva tai daryti, because these three modes are quiet. nes tos 3 gunos jos yra ramios, It's like they're all kind of sleeping. jos tarsi miega, They're all sleeping. jos visos miega. And then a little bit after that, sattva wakes up. Ir truputį po to prabunda satva. Of the three kinds of ego, Iš 3 ego rūšių, bhakti is easiest with sattva. bhakti lengviausia praktikuoti su satva. But sattva is also contaminating. Bet satva taip pat užteršia. It's not actually bhakti. Jinai iš tikrųjų nėra bhakti. You can think of it like the airport, but not the airplane. Jūs galite pagalvoti apie ją kaip apie oro uostą, bet ne apie lėktuvą. So we like to be at a time either when the modes are quiet Taigi mes norėtumėm viską daryti tuo metu, kai gunos lygios, or there is sattva. arba kai yra satva. And that is the best time for our meditation, for our worship. Ir tai yra geriausias metas mūsų meditacijai, garbinimui. Now also during the year, Taip pat ir metų bėgyje.
We have, by the Vedic calendar, the year is divided into lunar months instead of solar months. Taigi, pagal vedų kalendorių metai yra dalinami pagal mėnulio kalendorių, o ne pagal saulės. Which means they don't completely line up. Tai reiškia, kad jie visiškai nesutampa iki galo. So the lunar dates are a little different each year. Taigi, kiekvienais metais mėnulio dienos skiriasi nuo saulės dienų. And every 3 years they have to add an extra month to make it line up. Ir kas 3 metus jie turi pridėti papildomą mėnesį, kad susilygintų. If you don't do that, then all your festivals will move all around the year. Ir jeigu jūs to nepadarysit, tai bėgant metams jūsų festivaliai vėl sutaps. That's what happens with the Muslim lunar calendar. Ir taip nutinka su musulmonų mėnulio kalendorium. So there are certain months where the modes are quieter. Taigi, ir yra mėnesiai, kai šitos gunos yra ramios. And it's easier to perform bhakti. Ir tada lengviau atlikti bhakti. So we are now in that month. Taigi mes dabar esam šito mėnesio vidury. There are also festival days throughout the year. Ir taip pat yra festivalio dienos metų bėgyje. Again, where you can easily go above the modes. Vėlgi, kai jūs galite pakilti virš gunų. Like on Krishna's birthday. Kaip, pavyzdžiui, per Krishnos gimtadienį. Or Govardhan Puja. Arba Govardhano puja. And some of these festival days also happen in this month. Ir kai kurios šitos festivalių dienos sutampa su šito mėnesiu. Also, twice every month. Ir taip pat 2 kartus per mėnesį. We have the 11th day of the full moon, the 11th day of the new moon. Būna 11 pilnėjančio mėnulio ir 11 dylančio mėnulio diena. Where again, the time makes everything very easy. Kai vėlgi laikas viską padaro lengvai. You can think of it if you want to drive on a highway. Jūs galite pagalvoti, kad jūs norite važiuoti greitkeliu. If you go at 2 o'clock in the morning, the roads are empty. Ir jeigu važiuosit 2 valandą nakties, greitkeliai bus tušti. And if you go at 8 o'clock or at 5 o'clock, then the roads are crowded. O jeigu važiuosit 8 valandą ryto arba 5 valandą vakaro, keliai bus užpildyti. So at certain times, these modes get out of your way. Taigi, tam tikrų metų šitas gunas tarsi pasitraukia jiems iš kelio. And bhakti becomes very easy. Ir bhakti lengva praktikuoti. So I'd like to read something from the Nectar of Devotion. Aš norėčiau paskaityti truputį iš atsidavimo nektaro. About this Kartik time. Apie šitą Kartikos metą. The Nectar Devotion is written by Srila Prabhupada. Atsidavimo nektarą parašė Srila Prabhupada. And it's taken from the work by Srila Rupa Goswami. Ir jisai paėmė viską iš Srilos Rupos Gosvamio darbo. That is called Bhakti Rasamrita Sindhu. Kuris vadinamas Bhakti Rasamrita Sindhu. A very wonderful name, actually. Iš tikrųjų labai nuostabus vardas. Bhakti means love and devotion. Bhakti reiškia meilės atsidavimą. Rasa means the pleasure or the liquid pleasure and the taste and the essence. Taigi, o rasa reiškia tas skystą malonumą, esmę, skonį. And Amrita means what frees you from death. Ir amrita tai, kas išvaduoja jūs iš mirties. A nectar. Nektaras. And Sindhu means an ocean. O Sindhu reiškia vandenyną. A whole ocean of a death-freeing nectar. Taigi visas vandenynas išvaduojančio nuo mirties nektaro. Of the essence of all taste. Arba visų skonio esmės. Of love and devotion. Tai yra meilės atsidavimo. So he's writing about the value of doing bhakti yoga during this lunar month. Taigi, ir čia Prabhupada prašo apie vertę atlikti atsidavimo tarnystę šito mėnesio metu. So it's 3 paragraphs. I can read a paragraph, then you can translate, then I can do it like that. Čia yra 3 pastraipos. Okay. One of the most important of these ceremonial functions is called Urdhva Vrata. Urdhva Vrata is observed in the month of Kartik, especially in Vrindavan. There is a specific program for temple worship of the Lord in his Damodar form. Damodar refers to Krishna being bound with a rope by his mother Yasoda. It is said that just as Lord Damodar is very dear to his devotees, so this month known as Damodar or Kartik is also very dear to them. Viena iš tokių svarbesnių apeigų yra Urdhva Vrata. Urdhva Vrata švenčiama Kartikos mėnesis, spalis, lapkritis. Tada šventyklose, ypač Vrindavanoje, atliekama tam tikra programa. Organizuojamas specialus Damodaros pavydalo viešpaties garbinimas. Damodara tai Krishna motinas Ješodos surištas virve. Sakoma, kad Damodaros arba Kartikos mėnuo bhaktų branginamas kaip pats viešpats Damodara. The execution of devotional service during Urdhva Vrata in the month of Kartik is especially recommended to be performed at Mathura. This system is still followed by many devotees.
They go to Mathura or Vrindavan and stay there during the month of Kartik specifically to perform devotional services during this period. Vykdyti atsidavimo tarnystę Kartikos mėnesį Urdžia vratos metu ypač patartina Mathūroje. Daugelis bhaktų iki šiol laikosi šio papročio. Jie vyksta į Mathūrą ar į Vrindavaną ir gyvena tenai ištisą Kartikos mėnesį, kad galėtų tuo metu atlikti atsidavimo tarnystę. In the Padma Purana it is said, the Lord may offer liberation or material happiness to a devotee, but after some devotional service has been executed, particularly in Mathura during the month of Kartik, the devotees want only to attain pure devotional service unto the Lord. The purport is that the Lord does not award devotional service to ordinary persons who are not serious about it. But even such unserious persons who execute devotional service according to the regulated principles during the month of Kartik and within the jurisdiction of Mathura in India are very easily awarded the Lord's personal service. Padma Puranoje pasakyta, viešpas gali pasiūlyti bhaktui išsivadavimą arba materialią laimę, bet jeigu bhaktas patiria atsidavimo tarnystės skonį, ypač jeigu jie tarnauja viešpačiai Mathūroje Kartikos mėnesį, jie ten nori vieno – tyros atsidavimo tarnystės viešpačiui. Tuo norima pasakyti, kad atsidavimo tarnystės dovanos viešpas nesuteikia tam, kas rimtai apie ją negalvojo. Tačiau net ir tokiems nerimtiems žmonėms, jei jie pagal visas taisyklės vykdo atsidavimo tarnystę Kartikos mėnesį Indijoje, Mathūros apskrityje, labai lengvai suteikiama galimybė tarnauti asmeniškai viešpačiui. So even if you're not very serious about devotional service, Net jeigu jūs nesat labai rimtai nusiteikę atsidavimo tarnystėj, if you do devotional service during Kartik, jeigu jūs atliekat atsidavimo tarnystę Kartikos mėnesio metu, and especially in Mathura or Vrindavan, ir ypatingai Mathūroje ir Vrindavane, you can get perfection very easily. galite lengvai pasiekti tobulumą. Okay, I just realized we're going to have a problem with the Russian translation for this. So I think I'm just going to have to go sentence by sentence. Mhm. I You can just tell where you are, and I will find online, and I will give them. okay if you can do it quickly. So it's a letter to Jayapataka Swami on January 30th, 1969. You have asked about, I'm going to read the whole thing. You have asked about the specialness of the month of Kartik, and the answer is that it is a special inducement for persons who are not in Krishna consciousness to perform some devotional service. For persons who are doing nothing in Krishna consciousness, it is an indirect inducement to take to devotional service in earnest seriousness. Oh, I'm sorry. For persons to take to devotional service in perfect seriousness, every moment is Kartik. In this connection, there is good example that sometimes a store gives special concession to attract new customers. But for those who are already customers, there is no need of a special sale. They will purchase at any cost if they know the import and value of the goods. Similarly, those who are pure devotees do not aspire for any concession and out of spontaneous love try to engage themselves in devotional service 24 hours a day, 365 days every year without any stoppage. Čia laiškas Džayapatakai 69 metų sausio 30 dieną Los Andžele. Tu klausai manęs apie Kartikos mėnesį ypatingumą ir atsakymas yra tai, kad tai yra ypatingas paskatinimas žmonėms, kurie nėra Krišnos sąmonėj, atlikti kažkokią atsidavimo tarnystę. Tiems žmonėms, kurie neturi nieko bendro su Krišnos sąmonė, tai yra netiesioginis paskatinimas imtis atsidavimo tarnystės su nuoširdžiu rimtumu. Tai yra tiems žmonėms, kuriems nereikalingas paskatinimas, jie užsiima atsidavimo tarnystę su nuoširdžiu rimtumu, kiekviena akimirka jiems yra kartika. Ryšium su tuo yra geras pavyzdys, kad kartais parduotuvės suteikia ypatingas nuolaidas tam, kad patraukti naujus pirkėjus, bet tiems, kurie jau yra pirkėjai, jiems nėra jokio poreikio ypatingai nuolaidai. Jie pirks bet kokią kainą, jeigu jie žino šitų visų gerybių vertę. Panašiai, tie, kurie yra tyri atsidavę, jie nesiekia jokių nuolaidų.
Ir dėl savo spontaniškos meilės jie bando užsiimti atsidavimo tarnystę 24 valandas kiekvieną dieną, 365 dienas per metus, be jokio sustojimo. Thank you. So it's a special sale. Taigi, tai yra ypatinga nuolaida, išpardavimas. Bhakti's on sale Tai yra bhakti yra išpardavimas for 1 month. visą mėnesį. Even if you're not serious. Net jeigu jūs nesat rimti. And let's look at some of the special festivals that happen during Taigi, Kartik. galime pažvelgti keletą ypatingų švenčių per Kartikos mėnesį. So Kartik starts out, we don't need the book anymore. Kartik starts out with the anniversary of Krishna's Rasa Leela dancing, Taigi, Kartika prasideda nuo Krišnos rudenininės rasajatros šventės, where Krishna's dancing with all the gopis on the full moon night. kai Krišna jisai šoka su visomis gopėmis mėnesio pilnaties dieną. It lasts for 1 whole night of Lord Brahma. Ir šitą šokis trunka visą Brahmas naktį. So these are some of his eternal associates, Tai yra, jos yra kažkas iš amžinų Krišnos palidovių. and also sages who lived at the time of Lord Ramachandra, Taip pat tai yra ir išminčiai, kurie gyveno viešpatis Ramachandros laikais. and the scriptures personified, Ir kitos gopės yra įkūnyti šventraščiai, who wanted to dance with the Lord in romantic love. kurie norėjo šokti su viešpačiu romantiškame šokyje. Then we have the festival of Diwali. Ir tada mes turime Divalį šventę. This is when Ram returned from exile. Tai yra ta diena, kai Rama grįžo iš tremties, 14 years of exile 14 metų tremties, with his wife and brother. kartu su savo žmona ir broliu. After so many troubles, Ir po daugybės vargų, his wife being kidnapped, jo žmona buvo pagrobta, having to fight a war, jam reikėjo kovoti kare. and his whole kingdom of Ayodhya just in grief at his absence, Ir visa Ajodė, visa jo karalystė sielojasi be jo. and how they decorated the whole city with lights Ir tada jie papuošė visą miestą šviesomis, ugnelėmis, for the triumph of good over evil. švęsdami gėrio pergalę virš blogio. Also on this day of Diwali Ir taip pat šitą Divalį dieną, is when Mother Yasoda ties up baby Krishna. tai yra ta diena, kai mama Jašoda surišo savo And this kūdikį is- Krišną. This is the main event that we celebrate for the whole month. Ir tai yra pagrindinė šventė, kurią mes švenčiame visą mėnesį. So we light candles Mes uždegam ugnelės, like is done on Diwali, kaip ir per Divalį šventę. and we sing a prayer about the Lord being tied up by his mother. Ir mes dainuojame giesmę, kuri apdainuoja, kaip motina Jašoda surišo savo kūdikį Krišną. So although God is the supreme father Ir nors Krišna yra aukščiausias And tėvas and the most powerful, ir pats galingiausias, he also enjoys playing like a little child, jisai taip pat mėgaujasi žaisti kaip paprastas vaikas, just like this little child right here. kaip ir ten tas mažas berniukas. So God, Vaikas, mergaitė. so God, how old is this child? 1 and 4 months. So why would God want to be a little child like this Taigi, kodėl Dievas norėtų būti toks mažas vaikas kaip šis, or like this, arba kaip anas vaikas, so helpless? toks bejėgis. But this is also his great pleasure, Bet tai yra taip pat jo didelis malonumas, where he feels himself dependent on his parents, on his devotees. kai jisai visiškai priklausomas nuo savo tėvų, nuo savo atsidavusių. So just like little children will take food if it's lying around, Taigi, kaip ir mažas vaikas, kuris ima maistą, jeigu tik tai kažkur tai padėta. and if they know where there's something good to eat, Ir jeigu jie dar žino, kad yra kažkas tai skanaus, they may climb up on the cabinets. jie gali užsilipti ant lentynos. I had one granddaughter like this. Aš turiu tokią nūkę. She knew where the raisins were, Jinai žino, kur padėtos razinos. and she would get chairs. Jinai susistatys kėdės My kids would put them all the way at the top, ir mano vaikai padeda tas razinas labai aukštai viršui, but she would climb. bet jinai užsilips. So Krishna would do this Irgi Krišna taip daro, to get butter and yogurt. tam, kad gautų jogurtą, sviestą. And of course, this butter and yogurt was for him, Ir žinoma, tas jogurtas ir sviestas skirta jam, but his mother wanted to use it in cooking. bet mama norėjo panaudoti gaminant maistą. And so one time when she caught him stealing, Ir vieną kartą jinai pagavo jį vagiant, she starts chasing him, jinai pradėjo jį vytis, right? And he's running and running. o And jisai running. bėgo nuo jos. But, even though children have very small legs, they can run very fast. Ir net jeigu vaikai turi labai mažytės kojas, jie gali labai greitai bėgti. Very, very fast. Labai greitai. How can my little child run so fast? Kaip mano mažas vaikas gali taip greitai bėgioti? So finally, Mother Yasoda catches up to him, Taigi galiausiai mama Jašoda pačiumpa jį. and she had a stick in her hand. Ir jinai rankoje turėjo lasdelę.
But then she sees Krishna's afraid. Bet tada jie pamatė, kad Krišna išsigandęs. And she thought, I don't want my child to be afraid of me. Ir jinai galvoja, kad aš nenoriu, kad mano vaikas manęs So she bijotų. throws away the stick. Jinai numetė šitą lasdelę, And then she thinks, but you're causing a lot of trouble. bet jinai sako, jisai sukelia labai daug vargo, rūpesčio. I can't take care of my household jobs peacefully. Aš negaliu ramiai pasirūpinti savo namų darbais. So what we do now in 2024, we have these things called a playpen. Dabar 24 metais mes dabar jau turime vaikams, nežinau, gardelius, aptvarus. It's kind of like a soft cage without a top. Čia tarsi kaip mažas narvas, tik tai be viršaus. Maniežas. And we put toys in it, Į tą maniežą sudedami žaisliukai, but the child can't get out. bet vaikas negali ištrūkti iš ten. So I guess 5,000 years ago, they didn't have these. Ir man rodos, prieš 5000 metų jie neturėjo tokių dalykų. So she tied him up. Ir todėl jinai pririšo jį. Same idea, Ta pati idėja, that he can't go anywhere. kad jisai niekur nenueitų. So there was a big grinding mortar Buvo didelė grūstuvė, outside. o anapus namų. So she wanted to tie him to that. Ir norėjo pririšti prie šitos grūstuvės. And she took some rope. She tried to tie him up. Jinai pasiėmė virvelės, babandė surišti jį. And the rope was a little bit too short. Ir ta virvelė buvo truputį per trumpa. So he's just a little boy. Jisai mažas berniukas. And he's wearing a belt Ir jisai turi diržą with bells. su varpeliais. She thinks, I guess I have to get a bigger rope. Ir jinai pagalvoja, man turbūt reikia didesnės virvės. So she adds more rope. Jinai pridėjo daugiau virvių. And again, it's too short, Ir vėlgi per trumpa. by about this much. Tiek. So she gets more rope. Jinai susirado daugiau virvių. And this keeps happening. Ir tai vis tęsiasi. And pretty soon, the neighbors, they're coming to watch this. Ir galiausiai susirinko visi kaimynai pažiūrėti. And they're bringing her other pieces of rope from their house. Jie atneša iš savo namų savo virves. They're taking the ribbons out of their hair. Moteris traukia virvelės iš savo plaukų. And no matter how many pieces they add, Ir nesvarbu, kiek virvelių jie pririštų, it won't go around. vis tiek neužtenka per Krišnos pilvą. His little waist Jo mažytį liemenį, that just has bells around it. kuris jau turi varpelius apjuostus aplink kūną. So at first, Mother Yasoda is feeling angry. Ir pirmiausia, iš pradžių mama Jašoda jinai pyko. Why are you stealing this food? Kodėl tu viską vagi? Why don't you behave? Kodėl tu nesielgi gerai? But when she keeps trying to tie him up, Bet kai jinai pradeda bandyti jį rišti, after a while she starts laughing. po kurio laiko jinai pradėjo juoktis. Why can't I tie you up? Kodėl aš jo negaliu surišti? So why can't she tie him? Ir kodėl jinai jo negali surišti? Because he looks like a little boy. Nes jis atrodo kaip mažas berniukas, But he's God. bet jis yra Dievas, He's unlimited. jis beribis. Advaitam achutam anadim anantarupam. That means he has unlimited forms. It also means his form is unlimited. Tai reiškia, kad jis turi nesuskaičiuojamą gausybę formą ir taip pat jo formos yra beribės. Another time his mother looked in his mouth and saw there's the whole universe. Ir dar kitą kartą mama Jašoda pažvelgė jam į burną ir pamatė ten visą visatą. How are you going to get a rope to tie up the universe? Kaip jūs galite gauti virvę, kad surišti visą visatą? Well, she's laughing, Ir jinai juokiasi, but she's also perspiring. bet jinai taip pat ir prakaituoja nuo vargo. She's getting tired. Jinai jau nuilso. The flower decorations are falling out of her head. Ir gėlių papuošalai jau krenta ją iš plaukų. Then Krishna's like, okay, you can tie me. Ir Krišna tada nusprendžia, na gerai, gali surišti mane. Often it's like this with our service. Dažnai tai būna su mūsų tarnystė. We are trying so hard to do some service for Krishna. Mes taip sunkiai stengiamės atlikti savo tarnystę Krišnai. We're trying. Mes bandom. Finally, we're like, I just can't do this. Ir galiausiai nusprendžiam, aš jau nebegaliu. Krishna, help me. Krišna, padėk man. Then he says, okay. Ir tada jis sako, na gerai. So she ties him up. Taigi jinai surišo jį. Then she goes to do some of her work. Ir tada nuėjo daryti savo darbų. And then there's two huge trees Ir ten stovėjo du milžiniški medžiai, who in their previous life were great celestial beings, demigods, kurie ankstesnėme gyvenime buvo labai didžios dangiškos esybės. who were cursed to become trees. Juos prakeikė tapti medžiais. So Krishna, he's able to turn the grinding mortar on its side, Taigi Krišna sugebėjo nuversti grūstuvę ant šono. and he pulls on it Ir tada jisai traukė šitą grūstuvę. and he knocks down these trees Ir nuvertė šitos du medžius. and he liberates these celestial beings Ir išvadavo šitas dangiškas būtybės, who become great devotees. kurie tapo didžiais atsidavusiais. So also in Kartik, there's the festival of the worship of Govardhan Hill. Ir taip pat Kartikos mėnesį yra Govardhano kalno garbinimas. These are all very long stories. Tai yra labai ilgos istorijos. I'm trying to tell them in a very short Ir aš bandau jas papasakoti labai trumpai. form.
So this was the traditional harvest festival. Taigi tai buvo tradicinis derliaus nuėmimo festivalis. So in the northern hemisphere, October, November is when you have the harvest. Taigi šiaurinėme pusrutulyje spalis lapkritis yra tada, kai jūs nuimat derlių. Like yesterday, I saw you bringing in these big vegetables from the garden. Aš mačiau, kaip vakar atnešė didelės daržovės iš sodo. So also in Krishna's village, they had a harvest festival. Taigi, Krišnos kaime jie taip pat turėjo šitą derliaus festivalį. And then they're worshiping Indra, who's the god who controls rain. Ir jie garbino Indrą, kuris valdo lietų. And Krishna didn't want them worshiping some god like that. Krišna nenorėjo, kad jie garbintų kažkokį tai dievą. There's only one God. We should only worship the one supreme God. Yra tik tai vienas dievas, mes turėtume garbinti aukščiausiai dievą. We can worship his servants as his servants, Mes galime garbinti jo tarnus kaip tarnus, but not as independent gods. bet ne kaip nepriklausomus dievus. So Krishna says, why are you doing this? Taigi, Krišna įsiklausė, kodėl jūs tą darot? Is this in the scripture? Ar čia yra šventraščiuose prašyta? Or is it just a tradition? Ar čia tiesiog tradicija? His father says, it's just a tradition. Ir tėvas sako, čia tiesiog tradicija. This is a very good question to ask Tai yra labai geras klausimas užduoti. about anything. Apie bet ką. Is it in the scripture? Ar čia yra šventraščiuose? Or do you just make this up? Ar čia tiesiog susigalvojot? And he convinced his father, don't do this worship for Indra. Ir jisai įtikino savo tėvą nedaryti šito garbinimo Indrai. Now, Krishna didn't want to say, well, you should worship me, Krišna nesako, kad jūs garbinkit mane, because his devotees in Vrindavan, they don't think of him as God. nes jo atsidavę Vrindavanė negalvoja apie jį kaip apie dievą. They think of him just like their own village child. Jie galvoja apie jį kaip savo kaimo vaiką. Krishna said, why don't you worship the local priests and worship Govardhan Hill? Ir Krišna sako, kodėl jums negarbinus vietinius šventikus ir Govardhano kalno? So they did that. Ir jie taip ir padarė. And they had a huge celebration of offering to Govardhan Hill. Jie padarė labai didelis vaišės Govardhanui. And while they're worshiping the hill, Ir kai jie garbino kalną, the hill manifests a form of Krishna. šitas kalnas apreiškia Krišnos formą. And ever since then, devotees have worshipped, Prabhupada says, little stones and pebbles from the hill like a deity. Ir nuo to laiko atsidavus jie garbina šitos akmenukus ir akmenes kaip pačią dievybę, kaip Krišną. So they walked around the hill Jie visi apėjo aplink Govardhano kalną. and they made offerings of food. Jie pasiūlė maistą kalnui. They dressed in their most beautiful clothing and jewelry, Jie apsirengė pačiais gražiausiais drabužiais ir papuošalais. and they were all happy. Ir jie visi buvo laimingi. But Indra, the god of rain, was not happy. Bet Indra, lietaus dievas, nebuvo laimingas. And he said, this festival was supposed to be about me. Jisai sako, šitas festivalis turi būti skirtas man. He was in one of those modes of ego. Taigi jisai viena iš šitų ego būnų. I think so. Aš taip manau. I think some Rajas and Tamas. Aš manau, kad Rajas ir Yeah, Tamas it pas jį certainly yra. wasn't in Sattva. Jis tikrai nebuvo satvas valdomas. So he decided he was going to destroy Vrindavan. Taigi jis nusprendė, kad jisai sunaikins Vrindavaną. So he called for the clouds that come at the end of the universe, Jisai pasikvietė tos debesis, kurie pasirodo visatos naikinimo metu and he created a huge flood. ir sukūrė didžiulį potvinį. Now, usually when there's a flood, you go to higher ground. Ir paprastai, kai būna potvinė, jūs kilate aukščiau, You don't just get an umbrella. jūs nepasimat skėčio. But Krishna decided instead to make an umbrella. Bet Krišna nusprendė pasimti skėtį. He had a very unusual solution to this Jis problem. turėjo labai neįprastą sprendimą šitai problemai. So he picked up the whole hill. Jisai pakėlė visą kalną. He's just a little boy, like Yes, 7, 8 years old. Mažas berniukas, 7-8 metų amžiaus. And it's a big hill. Ir tai yra didelis kalnas. And he picked it up. Ir jis jį pakėlė. And then he was holding it with his left little finger. Ir jisai laikė jį savo kairės rankos mažylių piršteliu. And he said, everyone, you come under this umbrella. Ir jisai pasakė, visi lyskit po šito skėčio. And Kavi Kanapur said his Sudarshan chakra kept the rain from going under the hill. Ir Kaviradžigas Vamis, jis sako, kad Krišna Sudaršana čakras saugojo, kad lietus nepatektų po kalnu. And they stayed there for 1 week. Ir jie ten pasiliko visą savaitę, While Indra's just trying to kill them. kol Indra bandė juos visus nužudyti. And they're just happy for a O jie week. visi buvo laimingi. And after that, Indra thought, what did I do? O po to Indra galvoja, ką aš padariau. And he stopped the rain. Jis sustabdė lietų, And the Sudarshan also dried up all of Vrindavan. o Sudaršana išdžiovino visą Vrindavaną. Krishna told everyone, go back to your Ir homes. Krišna pasakė visiems grįžti į namus. And he put down the hill. Ir jisai nuleido kalną.
And I think one of the most amazing aspects of this Ir aš manau, kad vienas iš nuostabiausių šito aspektų, is that when Indra came to kai apologize, tai yra Indra atėjo atsiprašyti Krišnos, Krishna accepted his apology. Krišna priėmė jo atsiprašymą. And Indra just tried to kill all of Krishna's devotees, Indra tiesiog bandė nužudyti visus Krišnos atsidavusius, destroy Krishna's home, sunaikinti Krišnos namus, and Krishna forgave him. o Krišna jam atleido. Not only that, he said, you can go on being Indra, Ne tik tai, jisai pasakė, tu gali toliau būti Indra, just don't do this again. tiesiog nedaryk taip daugiau. So we have all these festivals that happen in Kartik, Taigi mes turime tos festivalius, kurie vyksta Kartikos mėnesį. and the whole month we meditate on Mother Yasoda tying up Krishna. Ir visą mėnesį mes medituojame, kaip mama Jašoda surišo Krišną. So also we notice that Srila Rupa Goswami was saying that it's best if we can observe Kartik in Vrindavan. Ir taip pat mes pastebėm, kad Rupa Gosvamis sako, kad geriausia laikytis Kartikos įžadų Vrindavane. So we also have very sacred places. Taigi mes turime taip pat ir šventas vietas. So there are special times, Yra ypatingi metai, and there are laikai. also Jai Shishi Kwantai. And there's also special Ir places. taip pat yra ypatingos vietos. So there's two different kinds of special places. Yra dvi skirtingos ypatingų vietų rūšis. One is called a tirtha and one is called a dham. Viena vadinama tirta, o kita vadinama dhama. So the dhams are actually not part of this world. Taigi dhama nėra šito pasaulio dalis. Even when this world is destroyed, Net kai ir šitas pasaulis sunaikinamas, they remain. jos lieka. They are actually part of the spiritual reality, although they look like they're in this world. Iš tiesų jos yra dvasinės realybės dalis, nors atrodo kaip materialus pasaulis. And therefore it is possible to contact the spiritual in those places. Ir todėl įmanoma susidurti su dvasingumu šitose vietose. Sometimes they may be unknown Kartais tos vietos gali būti nežinomas or covered, arba padengtos, but they're always there. bet jos visada yra ten. Then we have tirthas. Ir taip pat mes turime tirthas. Now, the Sanskrit word tirtha means a crossing place, like over a river, Taigi tirta reiškia iš sanskrito žodis tarsi perkirsti upę. like a place where the river gets very narrow Tai yra tas vietos, kur upė susiaurėja and it's easy to cross. ir lengva persikelti. So tirthas are temporary Taigi tirtas yra laikinos and they're created according to one's spiritual activities there. ir jos sukūriamos atliekant ten dvasinę veiklą. So if you have the deity of the Lord, Taigi jūs turite viešpatės dievybės formą, you create a tirtha. jūs sukūrėt tirtą. If you have the place where a great saintly person has visited Jeigu jūs turite vietą, kur lankėsi didi šventa asmenybė, or where the Lord has visited, arba kur viešpats lankėsi, you create a tirtha. jūs sukūrėt tirtą. If you set up an altar in your home, you Yeah. create a tirtha. Ir jeigu jūs namuose pastatėte altorių, jūs sukūrėt tirtą. If you are always meditating on the Lord in your heart, you are a walking tirtha. Ir jeigu jūs visą laiką medituojate viešpatį savo širdyje, jūs esate vaikščiojanti tirtą. These are portals to the spiritual realm. Tai yra portalai į dvasinę karalystę. You can think of like where you get many bars on your phone. Jūs galite pagalvoti apie tai, kiek pas jūs yra padalų ant telefonė. Then it acts like a portal to people all over the world. Ir tada šitie telefonai jie veikia kaip portalai visiems žmonėms No, pasaulyje. you're looking for where is a good place. Ir jūs ieškot, kur yra gera vieta ryšiui. And sometimes your phone can act as a hotspot. Ir kartais jūsų telefonas gali veikti taip pat ir kaip saitavietė. Like Mobilis you, saitavietė. like you can act as a tirtha. Ir jūs galite taip pat elgtis kaip tirtha. You can hotspot the Yeah. spiritual world Jūs galite būti saitavietė į dvasinį pasaulį to other people. arba į kitus žmonės. So if we go to any of these tirthas, Ir jeigu mes keliaujame bet kuriai šitų tirtų, our spiritual practices are easier. mūsų dvasinės praktikos yra lengvesnės. So these times, Taigi šitie laikai, these places, šitas vietas, it's easy to get above these modes of nature. tai yra lengviau pakilti virš gamtos gūnų. It's like the tendency to be egoistic recedes. Tai yra ta mūsų tendencija būti egoistiškai sumažėja. We can more easily access our spiritual nature. Ir mes galime lengviau pasiekti savo dvasinę prigimtį. And the final thing we want to look at very briefly, Ir paskutinis dalykas, kurį norime trumpai apžvelgti, we can also make our lives favorable in general. mes galime taip pat padaryti savo gyvenimus bendra prasme lengvesnius. This is the idea of no intoxication, no illicit sex, no meat eating, no gambling. Tai yra kalba apie atsisakyti neleistinų santykių, lytinių santykių, kvaišalų, azartinių žaidimų ir mėsos. Those activities are in tamagun.
Tai šita veikla yra tamagūnos veikiama. And they make it very difficult to bring our consciousness to bhakti. Ir šitie dalykai mums apsunkina kelią į bhakti. The other thing is what we've been talking about in our career dharma classes. Taigi, tai yra kitos tos temos, apie kurias kalbėjome savo karjeros dharmos pamokose. To do work in the world that is according to our nature. Tai yra atlikti savo darbą pasaulyje, kuris atitinka mūsų prigimtį. When we work like that, it makes bhakti yoga very easy. Ir kai mes taip gyvename, tai padaro mūsų bhakti jogą lengvesnę. When we don't work like that, it makes bhakti yoga very difficult. Ir jeigu mes taip nedirbame, tada mūsų bhakti joga būna labai sunki. So we talked about how you can do bhakti yoga anywhere, anytime. Taigi mes kalbėjome apie tai, kad galima bhakti jogą atlikti bet kur ir bet kada. Nothing can stop it. Ir niekas jas negali sustabdyti. How can anything stop us loving God? Kaip kažkas gali sustabdyti nuo mūsų, nuo meilės Dievui? We are a soul. Mes esame siela, God is everywhere. Dievas yra visur. We can love him in any situation. Mes galime mylėti jį bet kokioje situacijoje. We shouldn't be making excuses. Mes neturėtumėm ieškoti pasiteisinimų. Well, I don't have the right situation. O pas mane netinkama situacija. And become very future oriented. Ir labai susitelkę į ateitį būti. After I make the right situation, then I will perform bhakti yoga. Kai aš susikursiu tinkamą situaciją, tada aš atliksiu bhakti jogą. Then we'll always be chasing this future. Tada mes visą laiką vaikysime šitos ateities. Better to become conscious of Krishna in the situation we're in now. Geriau suvokti Krišną toje situacijoje, kurioje mes esam dabar. At the same time, if I want to love Krishna, Ir tuo pat metu, jeigu aš noriu mylėti Krišną, I should especially take advantage aš turėčiau ypatingai pasinaudoti galimybėmis. of the times and the places and the situations Laiko, vietos ir aplinkybių. that make it easy. Tai padarys man lengviau. So we get to do that this month Taigi mes galime tai padaryti šį mėnesį, here in this tirtha. čia šitoje tirtvoje, Let us please take advantage. ir mes galime tuo pasinaudoti. Thank you very much. Ačiū Jums labai. So I have this verse I'm learning. Taigi yra posmas, kurį aš mokausi So I pati, have a little cheat card todėl aš turiu tokią pigią kortelę, until I have memorized. kol neatsimins mintinai. Yad atra stakilam kinchid vivamsa purayantu tat. Yad atra sostavam kinchit tat gurur eva me nahi. Any mistakes here? Any of you please correct if I've made any mistakes. Ir jeigu aš padariau kažkokias tai klaidas, prašau Jūs pataisykite. Anything that was nice about this presentation Ir jeigu kažkas buvo gražaus apie šitą mano is pristatymą, is all due to my spiritual master, visą tai Srila dėka mano Prabhupada, dvasinio mokytojo Prabhupados and certainly not to me. ir tikrai nedėka manęs. So should we end now or do we have time for questions? We have half an hour for questions. Half an hour for Yes, questions. till Oh, wow. 1:30. I thought I had to end at 1. No. Oh, okay. So questions, comments. Taigi, I would have klausimai. spent more time telling the stories if I knew I had more time. Jeigu būčiau žinojęs, kad yra daugiau laiko, būčiau pasakojęs daugiau istorijų. One more story, please. You want another story? Oh, well, but the only other story from Kartik I don't really want to tell, and that's Prabhupada's disappearance. Taigi, dar viena istorija, apie kurią nelabai norėčiau kalbėti, tai yra Prabhupados Then I pasitraukimas. may start crying. I don't want to do that. Nes aš pradėčiau verkti ir aš nenoriu to. Sorry. Atsiprašau. Questions, comments, discussions. Klausimai, komentarai, diskusijos. Yeah, I wanted to ask that you mentioned that one can be portal to other people, right? That one can act as a hotspot to other people, right? So I wanted to ask that what's the Hare Krishna. So you For mentioned- anybody who's online. Yeah, Hare Krishna. So you mentioned that one can act as a portal for the people. Yeah. So me doing my spiritual practice, but so is that like you have to be doing for a long time, or how pure you are, and also does it depend on other person? Like he's devotee, so am I. So he can act for portal for me, or let's say I am doing bhakti yoga and my fiance who is not doing bhakti yoga, can I act portal for her as well, even if she doesn't believe in this stuff or not? Okay, we need that translated.
And while you're translating it, I'm going to look and see if I can find this. Aha. Čia buvo klausimas apie tai, kad jūs kalbėjote paskaitoje apie tai, kad mes galime būti portalas arba saitavietėm kitiems žmonėms susijęti su kitais. Ar čia turime omeny, kad vat, aš esu baktas ir vat, čia irgi kitas yra baktas ir mes galime būti portalas vienas kitam. Ar čia turime omeny, kad aš taip pat galiu būti baktas, o mano draugė ne baktė ir aš galiu būti jai, savo draugiai portalas į baktį. This is from a lecture Prabhupada gave in Geneva in 1974. Čia yra Prabhupados paskaita Ženevoje 74 metais. The Hare Krishna mantra chanting means keeping Krishna always within your heart. Hare Krishna mantros kartojimas reiškia, kad jūs ir laiką savo širdį laikote Krishną. It is not expensive at all. Tai visiškai nebrangu. You haven't got to make a very exalted throne for Krishna. Ir jums nereikia pastatyti labai prabangaus sosto Krishnai. You can imagine. Jūs galite įsivaizduoti. In my heart now, I have put a very diamond throne and Krishna is sitting on it. Aš savo širdį pasodinau Krishną ant labai brangaus deimantinio sosto ir Krishna dabar ten sėdi. That is accepted. Ir tai yra priimtina. Actually, it becomes. Iš tikrųjų taip ir būna. Even within your mind, you think, I have kept one diamond throne. Ir net savo mintise galite galvoti, kad aš turiu deimantinį sostą. One costly throne. Labai brangų sostą. Because Krishna is coming. Nes Krishna ateina. He will sit down there. Jisai ten atsisės. That is not false. Tai nėra klaidinga. That is a fact. Tai yra faktas. So you create such situation within your heart. Taigi sukuria šitą situaciją savo mintyse, savo širdį. Now Krishna has seated. Dabar jau Krishna ten sėdi. Let me wash his feet with the Ganges water, Yamuna water. Aš nuplausiu dabar jo pėdą su Gangos vandeniu, su Jamunos vandeniu. Now change his dress to a first-class costly garments. Ir dabar aš papuošiu Krishną labai brangiais pirmos klasės drabužiais. Then I decorate with ornaments. Tada aš papuošiu jį papuošalais. Then I give him for eating. Ir tada aš duosiu jam pavalgyti. You can simply think of this. Jūs tiesiog galite apie tai galvoti. This is meditation. Tai yra meditacija. It is so nice thing. Tai yra tokia puikia meditacija. Anywhere you can sit down and think that Krishna is sitting in your heart. Bet kur galite atsisėsti ir galvoti, kad Krishna yra jūsų širdį. And you are receiving in so nice way. Ir jį sutinkate labai labai gražiai. They are not false. Ir tai nėra klaidinga. It is so easy. Tai yra taip lengva. If you simply carry Krishna within your heart. Jeigu jūs tiesiog Krishną laikysit savo širdį. And chant Hare Krishna. Ir kartosit Hare Krishna. And think of Krishna. Ir galvosit apie Krishną. Wherever you will go. Kuris benueitumėt. You will purify the whole place. Jūs apvalysit visas vietas. So I'll also tell you you wanted another story. I'll tell you another story. Taigi, jūs prašėte istorijos, aš papasakosiu kitą istoriją. So I got initiated by Srila Prabhupada in 1973. Mane Prabhupada inicijavo 73 metais. But I hadn't met him yet. Bet aš jo dar nebuvau sutikusi. It was through the mail. Tai buvo per laišką. And the temple president performed this ceremony. Ir šventyklos prezidentas atliko iniciacijos ceremoniją. So the first time I actually met him was in the summer of 1974. Ir pirmą kartą sutikau in 1974 in Chicago. Month. What month? I don't know. June or July, I don't Kažkur remember. tai vasaros metu. I said summer. This is I'm not an Australian. So if I say summer, it's the same as your summer. Jo, taigi aš sutikau jį vasarą, 74 metais. When I'm in Australia, I always make sure I give the month, not the season. Jeigu aš būčiau Australijoje, aš paminėčiau mėnesį, o ne metų laiką. Because summer for them is in December. Nes jiems vasara yra gruodžio mėnesį. This is their springtime right now. Na, o dabar pas juos pavasaris. Anyway, June or July, it was for Rath Yatra. Tai buvo Rath Yatros metas, birželį ar liepą. It was the first Rath Yatra in Chicago. Tai buvo pirmoji Rath Yatra Čikagoje. So my father, my husband and I were meeting with Srila Prabhupada. Taigi mano tėvas, aš ir mano vyras susitikom su Srila It was about Prabhupada. 11, I think it was about 11 o'clock in the morning around there. Man rodos, tai buvo kažkur apie 11 val. Ryto. And my father said, is it okay if I come to the temple just to see my daughter and son-in-law? Ir mano tėvas paklausė, ar bus viskas gerai, jeigu aš ateisiu į šventyklą pamatyti savo dukrą ir savo žentą. Now, I'm not coming to see Krishna. Jisai atėjo ne tam, kad pamatyti Krishną. I mean, later he became a devotee, but anyway. Vėliau jisai tapo atsidavusi, bet So Prabhupada was sitting like this. Prabhupada sėdėjo taip. He was sitting like this. And he had his dhoti was up around his right leg. Ir dhotis buvo apsivijęs aplink jo dešinę koją. You could see both of his feet. Jūs galėt matyti Prabhupados And the pėdas bottom part of his right leg. ir jo blauzdą.
And I was looking at his feet, Ir aš žiūrėjau į jo pėdas. and I was thinking they looked like a baby's feet. Ir aš galvojau, kad čia kaip kūdikio pėdas. It looks like he never walks on them. Atrodo, tarsi jis niekada tomis pėdomis nevaikšto. You know, like little babies, their feet are completely soft. Žinot, mažų kūdikių pėdas visiškai minkštas. I mean, I thought about this many years later. Ir aš galvojau apie tai daug metų vėliau. Like, how is that possible? Aš galvojau, kaip tai įmanoma. Prabhupada would walk every day for 1.5 hours. Prabhupada kiekvieną dieną vaikščiojo po 1,5 valandos. You cannot have feet like that if you're walking. Ir jūs, jeigu jūs vaikštot, jūs negalite turėti tokių pėdų. That's something you can think about. Taigi apie tai galima pagalvoti. One devotee told me that Prabhupada took a walk in London where it rains a lot. Vienas baktas pasako, kaip Prabhupada vaikštinėjo Londone tuo metu, kai lijo lietus. And everything was very muddy. Ir viskas buvo purvas. So everyone's shoes are getting covered with mud. Ir visų batai buvo purvini. And they're thinking, when we get back to the temple, I'll clean Prabhupada's shoes. Ir jis pagalvojo, kad kai mes grįšime į šventyklą, aš nuvalysiu Prabhupados batus. So they got back to the temple, Kai jie grįžo į šventyklą, but Prabhupada's shoes had no mud on them. Prabhupados batai neturėjo jokio purvo. So you can think whatever you want to think, you can. Taigi, ką norit galvoti, tai ir galvokit. So I'm sitting there looking at Prabhupada's feet. And Taigi, aš čia sėdžiu ir žiūriu į Prabhupados how pėdas, does his feet look like that? kaip jo pėdas atrodo. I asked one of his servants years later, and he said Prabhupada never had any cracks or rough parts ever on his feet. Taigi, aš po daug metų paklausiu Prabhupados tarno, jisai sakė, kad Prabhupados pėdas niekada neturėjo jokių įtrūkimų ar tų mazolių, ar kaip ten. Anyway, so my father said, can I come to the temple just to see my daughter and son-in-law? Taigi, ir mano tėvas paklausė, ar aš galėčiau ateiti į šventyklą tiesiog, kad pamatyti savo dukrą ir savo žentą. I'm not coming to see Krishna. Aš neinu pamatyti Krišną. Again, Prabhupada's just like this. Ir Prabhupada sėdi taip, He said, yes. sako taip. And he looked at my husband and myself. Jisai pažiūrėjo į mano vyrą ir mane. He said, they are loving Krishna. Jis sako, jie myli Krišną. I was thinking, I don't know if I love Krishna. Aš galvoju, aš nežinau, ar aš myliu Krišną. He said, they are loving Krishna and you are loving them. Na, jis sako, jie myli Krišną, o tu myli juos. So two things equal to the same thing are equal to each other. Taigi, šitie du dalykai, kurie lygus vienas kitam, jo, jie lygus vienas kitam. Does that answer your question? More stories. You want more stories? We just have a story class, right? Taigi, pas mus dabar istorijų paskaita. Any other questions? Gal dar klausimų? Klausimai, right? Klausimai. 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 Comments, anything. Komentarai, bet ką. I timed everything for 1 o'clock. Aš viską sudėliau taip 1 valandai. I should have asked. Any more questions? Gal dar klausimų? Yes, we have one outside. Mes turim. Actually, I was speaking with Morana Pine about the topic for this class. I said it would be very interesting if you have some personal realizations and Kartik, some inspiration stories, like from your personal life. Oh, goodness. Something that inspires you a lot. Oh, you want to make it personal, huh? For us to inspire. Jo, čia mes kalbėjom su Matadžia Anapainė ir mes galvojom apie šitos paskaitos temą ir norėjom paprašyti You guys pasidalinti want stories, you savo want personal. asmeninėm istorijom arba patirtim iš savo asmeninio gyvenimo apie Kartikos patirtis, kažką tai mums asmeniško, Inspired to do something. kad mus įkvėpti kažką tai daryti. Okay. So 1 year I spent all of Kartik in Govardhan, Vienais metais aš visą mėnesį praleidau Govardhane and 2 months after, ir dar po to 2 mėnesius. I was kind of in a strange situation in my service at that time, Tuo metu mano tarnystės situacija buvo įtempta and I wasn't quite sure what I wanted to do. ir aš nebuvau visai tikra, ką aš norėčiau daryti. So I was staying right in Govardhan town, Taigi aš gyvenau Govardhano mieste tuo metu and I decided I was just going to basically chant japa all day.
Ir aš nusprendžiau, kad aš tiesiog iš esmės kartosiu džapą visą dieną. So I took a vow to chant 64 rounds. Ir aš daviau įžadą kartu 64 ratus. I was only checking my email like twice a week. Aš tikrinau savo elektroninį paštą tik tai gal 2 kartus per savaitę. So every day we were going like places on Govardhan Ir kiekvieną dieną mes eidavom į vairias vietas prie Govardhano or up to Radhakund. arba prie Radhakundas. We would be by Raghunath Das Goswami's Samadhi. Mes būdavom prie Raghunato Das Gosvamio samadhi. And it was very nice. Tai buvo labai puikus. I mean, it was very, very nice. Tai buvo labai puiku. But nothing magical happened at all. Bet nieko magiško visiškai nenutiko. I was expecting something magical. Aš tikėjausi kažko tai magiško. It's like, oh, if I just go to Govardhan during Kartik, O jeigu aš nukeliausiu prie Govardhano Kartikos mėnesį chant 64 rounds a ir day, kartosiu 64 ratus per dieną, then Krishna's just going to walk up to me. Krišna tiesiog prieis prie manęs. And he was like, nope. Ir jis sakė, ne. So then after that time, I decided to jump back into what I'm doing now. Ir After that time, I decided I was going to go back to traveling and preaching. ir aš tada nusprendžiau, kad aš vėl grįšiu prie savo kelionių. So I was on the airplane Ir aš buvau lėktuve jau tada, going to London, keliavau į Londoną, chanting japa. kartodama džapą. And then I had my magical experience. Ir tada buvo ta mano magiška patirtis. So I decided that Krishna didn't want me to just sit in the dham. Aš nusprendžiau, kad Krišna nenori, kad aš tiesiog sėdėčiau dhamai. Prabhupada didn't want us just to be bhajananandis. Prabhupada nenorėjo, kad mes būtumėm tik tai bhajananandi. He wanted us to preach. Jis norėjo, kad mes pamokslautume. He wanted us to serve in the mission. Norėjo, kad mes tarnautume misijai. So that's why even though now it's Kartik Ir todėl, nors dabar yra Kartika and I would like to be in Govardhan, ir aš norėčiau būti Govardhane, I am here. aš esu čia. I will go to Govardhan in about a week. Aš keliausiu į Govardhaną už savaitės I'll kažkur. get there right before Govardhan Puja. Ir aš atvyksiu ten prieš pat Govardhano pudžią. But it was a big lesson for me. Bet man tai buvo didelė pamoka. First of all, you cannot force Krishna to show up. Pirmiausia, jūs negalite priversti Krišnos pasirodyti jums. You can't say, it's the right time, Jūs negalite pasakyti, dabar tinkamas metas, it's the right place, tinkama vieta, I'm doing the right thing, aš darau teisingą dalyką. and where are you? O kur tu? You're supposed to be here now. Turėtum būti čia dabar. I had an appointment. Aš turiu su tavim susitikimo metą, laiką. Doesn't work. Ir taip neveikia. Krishna's not our servant. Krišna nėra mūsų tarnas. So that was my big personal realization during Kartik. Tai buvo mano didžiausia asmeninė patirtis Kartikos mėnesį. I really like in the Bhakti Rasamrita Sindhu, Man tikrai patinka Bhakti Rasamrita Sindhu knygoje, where Srila Rupa Goswami is talking about Krishna's qualities. kur Šrila Rupa Gosvami kalba apie Krišnos savybės. And one of his qualities is that he's honorable. Viena iš tų savybių yra tai, kad jis yra gerbiamas. So he gives an example Jisai patikė pavyzdį, of Krishna in Dwarka, kaip Krišna yra Dvarakoj. that the demigods have come to see him. Pusdieviai susirinko aplankyti jį. And they're waiting. Jie laukia. So just like if you're going to see a doctor or some government official and they have a room for you to wait. Ir lygiai taip pat, jeigu jūs eisit pas gydytoją arba pas kažkokį valstybės atstovą, yra laukiamasis kambarys. So in Dwarka, Krishna has a waiting room. Taigi ir Dvarakoj Krišna turi šitą laukiamąjį kambarį. And there's Lord Brahma is sitting there. Ir ten sėdi viešpas Brahma. And the servant comes out Ir tada ateina tarnas. and he says, I'm sorry, Varuna, I know you had an appointment, Ir jis sako, aš atsiprašau, Arūna, žinau, kad yra paskirtas susitikimas, but Krishna has no time today. You have to leave. bet šiandieną Krišna neturi laiko, tau reikia išeiti. And then he says, and Indra, you're praying too loudly. Ir jis sako, Indra, tu meldiesi per garsiai. You're disturbing everyone in the waiting room. Tu visiems laukiamajame trukdai. And then he says to Lord Brahma and Lord Shiva, Ir tada jis sako viešpačiai Brahmai ir Šyvai, you're going to have to wait longer. jums reikia palaukti truputį ilgiau. Yes.
So we're going to see Krishna when he wants to see us, you know. Taigi mes pamatysime Krišną tada, kai Krišna norės pamatyti mus. Therefore, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati said, don't try to see God. Todėl Šrila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakura sakydavo, nebandykit pamatyti Dievą. Act in such a way that he will want to see you. Veikite tokiu būdu, kad Krišna norėtų pamatyti jūs. That'll say, hey, down in that universe, Kad Krišna pasakytų, oi, tu ten, šitoj visatoj, that really little universe o šitoj mažytėj visatoj, with the four-headed Brahma, kur gyvena keturgalvis Brahma, among all the galaxies, tarp visų šitų galaktikų there's the Milky Way. yra paukščių tako galaktika. And then in the Milky Way, Ir ten šitam paukščių tako galaktikoje there's that little solar system. yra tokia mažytė Saulės sistema. And there's the Earth. Ir ten yra Žemė. There's somebody in Lithuania O, ten kažkur yra toks žmogus Lietuvoje, who just cut up some apples for me. kuris man dabar papjaustė obuolių. Bring them here. Atveskit jį čia pas mane. Like that. Panašiai tai. One question. Да. Как можно видеть Кришну в материальных объектах, в разных материальных ситуациях. Last class you were saying how you can possibly see Krishna in material objects. Mm. И посредством чего это мы можем научиться видеть вот не материальный объект, а именно проявление Кришны. How we can learn that? Oh, somebody bring my book from out there. Или через преданное служение, через Through знание. devotional service or through knowledge. Somebody get my book. Книга, вот книга. Oh, she even knew which one to get. Yes, that one. I have, that's why. Oh, you already knew. Okay. Yeah, we'll. It disappeared again. Oh, we could have unpacked it here. They will bring Okay. So we're going to be having a retreat on this next weekend. Mes kaip tik apie tai kalbėsime rytrytę kitą savaitę, Where kitą is the- savaitgalį. Where is the place? Niugoloka. In New Goloka. Niugokula. New Gokula. We're going to have a weekend retreat just on this. Kaip tik tai bus savaitgalio rytrytas būtent šitą temą. So we took the verses from the Bhagavad Gita Mes pasirinkome posmus iš Bhagavad Gitos, where Krishna says, I am, kur Krišna sako, aš esu, like I am the seed of everything. aš esu visako sėkla, All of the I am verses. aš esu, I am the sound in ether. aš esu garsas eteryje. And we wrote a little meditation on each of these. Ir mes apie kiekvieną iš šitų teiginių parašėm nedidelę Then meditaciją. we also looked at the Bhagavatam, Mes taip pat pažvelgėme į Bhagavatam, the second and the eighth canto, tai yra 2 ir 8 giesmė, how from Krishna's nose comes all the air, kaip iš Krišnos šnervių išeina visas oras, how the trees are the hairs on his body, kaip medžiai yra plaukai ant Krišnos kūno, how the mountains are his bones, kaip kalnai yra jo kaulai and all the rivers are his veins. ir visas upės yra jo venos. And again, for each of these, we wrote a little Ir meditation. vėlgi apie kiekvieną iš tų dalykų parašėm nedidelę meditaciją. Then we also took Krishna's 64 qualities, Tada mes taip pat paėmėm 64 Krišnos savybės and each of these qualities, ir kiekvieną iš šitų savybių we meditated on how you can find these in the world. mes meditavom, kaip galima atrasti šitas savybės pasaulyje. So we're going to have 3 sessions, Taigi mes turėsime 3 susitikimus, one on each of these. vienas apie kiekvieną iš tų dalykų. We have a 4th section in the book also. Knygoje yra 4 skyriai. And we're going to work at how do we find Krishna in everything in the world. Ir mes pažiūrėsime, kaip pamatyti Krišną visame kame pasaulyje. So should we do one here? Ar dabar reikėtų čia padaryti tai? Okay. So Krishna says he's the heat in fire. Krišna sako, kad aš esu karštis ugnyje. Can you become aware of the heat in this room? Ar jis gali suvokti karštį šitam kambarį? So the scientists say the universe is a cold, impersonal machine. Ir mokslininkai sako, kad visa tai yra šalta ir impersonali mašina. But actually something that's alive is warm. Bet tai, kas yra gyvybė, yra šilta. Warmth also shows love.
Ir šiluma taip pat parodo meilę. We talk about a warm embrace. Mes kalbam apie šiltą apkabinimą. If you can become aware of heat, Ir jeigu jūs galite suvokti karštį, you can feel that Krishna is live jūs galite suvokti, kad Krišna yra gyvybė and loving. ir meilė. And anywhere you go, Ir kur be nukeliautumėt, you have heat in your body. jūs turite šilumą savo kūne, One karštį. can always be aware of Krishna's presence in heat. Ir todėl visą laiką galite suvokti, kad Krišna yra karštyje. He says, I am our ability. Jis sako, kad jis yra mūsų gabumai. So we are all having some ability to sit. Mes visi turime sugebėjimą sėdėti. Try wiggling your toes. Pabandykite sukryžiuoti savo kojas. Try moving your toes. Pabandykite pajudinti pirštus. How did you do that? Kaip jūs taip darot? Krishna Krišna is that ability. yra šitas sugebėjimas. And at any moment, one can think like that. Ir bet kurią akimirką galima apie tai galvoti. You see anyone else's ability. Jūs matote kitų žmonių sugebėjimus. Whenever Prabhupada was asked, I want to see God, Kai kažkas paklausdavo Prabhupados, aš noriu pamatyti Dievą, he would always say, see God as God is telling you to see him. jis visą laiką atsakydavo, kad pamatykite Dievą taip, kaip Dievas nori, kad jūs pamatytumėte jį. As the taste in water, Kaip vandens skonį, the light of the sun and the moon, kaip saulės ir mėnulio šviesą, the sounds. kaip garsus. Krishna says, I am all the sounds. Krišna sako, aš esu visas garsas, visi garsai. And those sounds come out of his ears. Ir šitie garsai sklinda iš jo ausų. It says that the air is his breath. Jis sakoma, kad oras yra jo kvėpavimas. When we are breathing in the prana of the Lord. Ir kai mes įkvėpėme viešpaties praną. So this is both a practice for the beginner Taigi tai yra praktika pradedantiesiems and the natural vision of the advanced devotee. ir natūralus pažengusių bhaktų požiūris. Is that okay? How so? Okay, I think we should end now. We're going to have Arti. Yes? Srila Prabhupada ki jai.